visada palaikydavo principinę poziciją Rusijos atžvilgiu. Tiesą sakant, visi tie įstatymai dėl sankcijų ir kiti aktai yra gimę Jungtinėse valstijose su tiesioginiu jo dalyvavimu, netgi galėtų drąsiai turėti jo vardą, galima sakyti, nors taip ir nesivadina. Jisai visada labai aštriai reaguodavo į ne tik tai į Lietuvos įvykius, bet tai, kas yra Ukrainoje vyksta. Ir ta prasme, žinant, kad pasaulyje labai daug iššūkių, ir terorizmas, ir migracija, ir visi kiti dalykai, ir kartais tie klausimai, kurie susiję su mumis arba tas, kas vyksta Ukrainoje, būna nustumti į šoną, jis niekada neleido taip daryti, niekada neleido šitaip elgtis. Ir manau, kad tai irgi parodo, kad yra tikras ir buvo tikras toks sąjungininkas. Na, jis iš tų senų šalto karo karių, kurių liko labai mažai jau Amerikoje, nes atėjo naujos kartos kongresmenų, kurios nelabai skiria lietuvių nuo olandų. Jis tiesiog iš tų, kuris žino, kas yra karas, jisai pats patyrė tos karo sunkumus Vietname. Ir žino, kad tą laisvę reikia ginti kiekvieną dieną. Ir užtar tokias tautas kaip mūsų, kurie už tą laisvę iš tikrųjų kovoja kiekvieną dieną. Neužmirškit, kad jisai dalyvaudavo visą gyvenimą Amerikoje tose šventėse, kur vadydavosi pavergtų tautų diena vasaros metu, kur darydavo mūsų išeiviai, Latvijos, Estų, Lietuvių išeiviai. Ir jisai visą laiką širdyje išlaikė tą nepripažinimo, kad Baltijos šalis nėra Sovietų Sąjungos dalimi principą. Tai, ką paskelbė Sumner Wallace 40 metais, kad Amerika niekada nepripažins Baltijos šalių okupacijos. Tai šitą dalyką jis išlaikė. I've known John McCain for many, many years. Pažinojau Džoną McCainą daugybę metų. Aš nesiki su juo buvau susitikęs, daugybę kartų lankiausi kongrese. Izraelio valstybė neturėjo didesnio draugo nei Džonas McCainas. Izraelio akise McCainas yra vertybių čempionas, Izraelio draugas. Ir tokiu jis išliks.